congrats to Jonava team. They absolutely deserve that win today. They play better. They have better game plan. That's on me. And it's obvious that we are in hole. We have problems. And on Friday, it's chance for us to prove what kind of team we are. Trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris pirmiausia pasveikino Jonavą su pergale. Treneris sakė, kad varžovai žaidė geriau, turėjo geresnį žaidimo planą. Treneris sakė, akivaizdu, kad dabar esame duobėje, turime bėdų. Penktadienį turėsime galimybę parodyti, kokią mes iš tikrųjų komandą esame. 15 mistakes in the first half, was that the main thing that you were disappointed about? Yes, like it's unbelievable. 15 turnovers for 20 minutes. I never see that. I mean, basketball as a player, as a coach. I don't know. So if you're on the court, you know, and sorry, but I don't have words to explain that really. So it's a lack of focus for sure. Those are same players who win against Bur, Žvenis, Žalgiris, Ritas. To play like this, 15 turnovers for 20 minutes, I don't have explanation. Yeah. Treneris buvo paklaustas apie 15 klaidų pirmąją rungtynių pusėje. Treneris sakė, kad tiesiog neįtikėtina 15 klaidų per 20 minučių. Treneris niekada nėra to matęs, sunku tiesiog tai paaiškinti. Problema ko gero, kad buvo susikaupimo trūkumas, nes žaidė tai tie patys žaidėjai, kurį šį sezoną žaidė su tikrai stipriomis komandomis ir žaidė gerai. Goran Huskic, especially in the first half, looked like Nikola Jokic. What you need to do to stop him in next game? Yes, like he was dominant, and of course we must play much stronger on him. We were very soft, especially in the first half. In the second half, we start switching, and but he still was the main figure in their team. So for sure, one of the main tasks for next game is how to stop Huskic. Klausimas buvo apie Gorano Huskičiaus gerą žaidimą. Treneris sakė, kad Huskičius šį vakar dominavo, turime žaisti prieš jį stipriau, jis buvo pagrindinė figūra šį vakarą ir viena pagrindinė iš užduočių, ką reikės padaryti penktadienį, tai būtent sustabdyti Gorano Huskičių. The first half, Aurelikas and Lipkevičius carried Lietkabelis. How important right now are these veteran Lietkabelis players to kind of wake up the team a little bit? Yes, but we were totally out of focus, all of us. Okay, Aurelik make those points, but I don't want to talk about single players. As a team, we look very bad from the middle of second quarter against Žalgiris, and we keep going on the same way. So that's a problem, and that's on me, because always, you know, team is playing how coach wants you. So it's like I said, and Friday is a test for us to show what kind of team we are. Treneris buvo paklaustas apie veteranų svarbą šiuo metu. Treneris sakė, kad šį vakarą visi buvom visiškai nesusikaupę, kaip komanda atrodom blogai nuo rungtynių su Žalgiriu antro kėlinio vidurio. A lot of coaches talked about how Virginijus Šeškus has these tricky systems in his basketball. Would you agree with that? I very respect coach Šeškus and everything what he did in career, but you know, like play many times, but for sure he has some his secrets, but it wasn't key today. Klausimas buvo apie Virginijų Šeškus žaidimo sistemas. Treneris Šenakas atsakė, kad labai gerbiu trenerį Šeškų, bet tos žaidimo sistemos nebuvo esminis dalykas šį vakarą. Nu, aš manau, sužaidėm, manau, solidžias rungtynės. Tikrai, ką ruošėmės, daug kas išėjo. Daug kas išėjo ir prie zoną jie statėmės ten. Taip gerai, gal vienas momentas tada, kai sustojom, kai jie 1-5 pradėjo keistis truputį, tas dalykas biški blogai buvo. O taip,
Tai mes tikrai, nu, aš sakiau, labai svarbu pataikymas. Pažiūrėkit, mūsų pataikymas 56%. Tai komandai labai, jeigu tu mestų mažai, bet mes metėm 27 ir pataikėm 15. Prieš rytą žaidėm 28, pataikėm 3. Tai pavyzdys, kiek priklauso pataikymas. Aišku, nesupratau čia tik vieno dalyko, kaip mes čia laimėjom praloždami 21 kamuolį. Aš manau, gal čia klaida kažkokia įsivėlė, nes 41-20 kažkaip man baisiai atrodo. Tiesa, jūs patys daug tų kamuolių nugvelbėt? Nu, gali būti, bet aš sakau, kažkaip tai laimėti, taip pralaimint lentą laimėti, tai čia kažkur truputį vis tiek yra, tegul būna taip svarbu laimėjom. Pirmoje pusėje labai daug varžovų klaidų išprovokavot, net 15 kartų suklydo panevėžiečiai. Aš galiu pasakyti, šiandien mes, ką buvom susitarę, daugelį atvejų mes išnaudojom. Ta prasme, mūsų buvo klaidelės tokios, bet daugeliu atveju buvo susikeitimai, geri pasaugojimai. Tikrai mes numušinėdavom jų tuos visus derinius ir esmė, aš sakiau, kaip ir mumi rytas mušė savo jėgą, taip mes bandėm juos šiandien išmušti, kad jie negautų labai daug laisvų metimų įsimest. Ir tada, kai ilgai tu žmogus nemeti, aš pradedi ieškoti savo metimų. Nu, manau, kad tikrai pavyko šitas, kad tikrai vyram labai ačiū. Ten gal vienam epizode, kai buvo, jau tikrai mes buvom tą kontrolę paėmę ir pametę, nu labai, galima pasakyti, vaikiškos klaidos, tai tik reikia į vieną pusę atiduoti kamuolį, mes atiduodam į kitą. Tai va, klaida tokia buvo. Taip tikrai, daug derinių nežaidėm. Aš tikrai labai patenkintas ir pergalę, ir žaidimu. Būtent tas rungtynių galas, atrodė jau Lietkabelis tą pranašumą perima. Kas padėjo išlikti toje kovoje ir galiausiai pasimti pergalę? Tai matot, aš išnekėjau įdėmės, tai esmė kažkur iš sėkmės visą laiką būna. Nes prie vieno plus Kulamaje prametė dvi baudas. Mes sekančioje atakoje, man atrodo, Vatsonas paskutinę sekundę įmetė tritaškį tokį sunkų. Tai iš karto tu įkvėpi oro ir to noro daugiau laimėti, vėl tau didelis šansas. Tai taip susiklostė, bet aš sakau, tai čia nieko nereiškia tos pirmos rungtynės, tai yra Europos taurės komanda, kuri, aš manau, įrodė ir su Žalgiriu žaisdami, kaip išvykoje laimėjo. Reikia žaisti, tikrai mums bus sunku. Atrodo, ir tos tokios įtampos prieš rungtynės nejautėte, nes ir tas pataikymas buvo fantastiškas. Jo, pas mumi, jeigu atvirai, va tas, kur dvi minutės buvo tokia įtampėlė, buvo truputį su žaidėjais, kai sakau, visą laiką apsižodžiavimas toksai, ten pasakėjai žaidėjas, bet nu, viską mes įsiaiškinam po to. Mes esmė, kad mes visi norim laimėti, o ten gali būti ir visokių, kaip sakant, žodelių netokių pasakytų ir teisingai, neteisingai, bet svarbiausia, kad mes po rungtynių viską įsiaiškinam ir liekam draugais. Tas epizodas Šeškus jau vienu metu ir sportinį batelį buvo nusijėmęs, viskas tvarkojus jo tokoje. Sportinį batelį buvo nusijėmęs tada, kai čiurną pasisuko. Normalus žmogus, jeigu koja skauda, nusijimo. Duok žmogui paklausti. Ką tik su Goranu kalbėjau, sakė, kad tritaškių su rytų serijai mažai pataikėt, tai šiandien išsišaudėt. Mes tai išnekėjom, kaip tik jūs negirdėjot, kad 28-3, čia 27-15. Aš sakiau prieš rungtynės, labai daug kas priklausys nuo pataikymo, nes mes žinom, kaip Lietkabelis ginasi, žinom, kur jie eina padėti ir nu, mums reikėjo pataikyti. Mes šiandien pataikėm. Treneriai netrodo, kad šiandien turėjo daugiau motivacijos ir noro laimėti? Vėl tas pats. Klausė? Ne, prie televizijos klausė. Aš nežinau iš šono motivaciją, nu ką, žinau, aš manau, jiem tos motivacijos turi, jie turi turėti to motivaciją. Jiem labai svarbu salėje Europos taurės rungtynėse, aš manau, jiem labai svarbu. Tai apie motivaciją aš nežinau, pas mumi aš manau motivacijos, mes šiandien kaip tik šnekėjom su vyrais, kad žinot, labai sunku, taip kaip žaidi, sumotivuoti kiekvienoje komandoje atsiranda žaidėjų, kad jau jie nori gal pauliusiauti ar ką, bet mes šiandien pašnekėjom, kad nu vyrai, jeigu mes jau tiek išbuvom, tai mes tą savaitę galim dar sukandėdantis, nu, išėjot, pasimotivuot.
Turbūt labiausiai perdegę žaidėjai serijoje su Rytu buvo Dovis Bičkauskis ir Edvinas Šeškus. Šiandien jie buvo atrodę visai kitaip. Ar teko su jais kalbėti? Aš manau, tas fiziškumas buvo Rytu. Jie išmušinėjo mane iš visų tų epizodų ir mums buvo sunku. Jie visur keisdavosi, visur ten mes neatsikvėpdavom. Jonavoj mes metėm laisvi, nepataikėm. Tai laikėmės tris kėlinius. Tai čia sakau, nu, tas pataikymas labai krepšiniai svarbu. Aš jau visi sakydavo prieš 15 metų, tas šešku tik tritaškus mėtyt. Pažiūrėkit, tai yra vienas svarbiausių krepšinių elementų. Vienas, aš galvoju, tikrai. Treneri, dabar atėmė tamų pranašumą. Kas bus svarbiausia Jonavoj? Vėl nepatikėt, kad mes tokią seriją turėjom su Vilkais. Ir vyrai tada suprato, kad tai šansas, buvo iki dviejų. Tai aš manau, bus vienas sunkumas, aš manau, labai, jau žinot, koks grafikas. Tai manau, reikia mum kiekvienose rungtynėse, nu, su aštuoniais žaidėjais, bent žai šiandien jau Šūskį, kaip sakant, įtraukėmis žaidė ten jau 20, kiek ne Šūskis, nu, 12 minučių. Tokie žmonės reikalingi, da jeigu įmestų taškelius, būtų dar geriau. Tai nu, bandysime nuo emocijų, tų, kaip sakant, nukrist po visku. Turbūt mažą minusėlį uždėtumėt už tą pirmą kėlinį ir gynybą prieš Oreliką, kur 15 taškus sumėtė. Tai mes, šnekėjom, mes kaip tik jį akcentavom ir ten, nu, kokie gal 9 jie tikrai įmetė iš mūsų klaidų grubių. Tai aš jiem per minutę ir sakiau, tegu kitas žmogus metą. Ta žmogus matot, kad jis jau šiandien pajautė metimą. Ta reikia izoliuoti. Nu, paskui palaukit, ar jis ką čia įmetė. Nu, 19 per 3 kėlinius, 4. Paskui mes pradėjom keitinėtis viską. Nu, aš kiek išėjau. Treneriui, manau, reiktų pakalbėti ir apie Aurimą Majauską. Šitas vaikis prisijungęs sezono jau į galą tikrai duoda, atrodo, nemenka rezultatą. Taip. Kaip jis vertina? Ne, automatiškai jis mums padeda, nes, nu, žiūrėkit, nu jo nebūtų. Mes dar neturim vieno žmogaus. Jis tikrai ir tik tai pas jį vieną bėdą, jis kiekvienas rungtynėse po 5 pražangas gauna, per kiek čia Majauskas? Per 13 minučių. Čia jo tokia bėda. Ar jis patenka ten į tą epicentrą, nežinau, jis visą laiką. Jis kiekvienose rungtynėse kokie 3 puolime, tai va čia jo bėdelė. O taip, nu žiūrėkit, iš jo šiandien 2-3 taškai. Gali, kai reikia, penktojoje pozicijoje pažaisti. Viskas gerai. Treneri, kelintais metais paskutinį kartą bronzą laimėjote LKL? Tai buvo, palauk, ne pirma, du kartus iš eilės, tai antras, trečias sezonai. Tai buvo 12, 13, 13, 14, man atrodo. Nemanot, kad jau laikas pakartot? Visai nieko, kodėl aš tai nieko prieš. Aš tai tikrai nieko prieš ir manau žaidėjai nieko prieš, nes kuo aukščiau kyli, tuo kaina didesnė būna. Žaidėjų, ne trenerių. Aišku, dar jūs pats nežinot, ar liksit Jonavoj, bet kaip galvojat, kiek pasiseks išsaugoti šito Jonavos žaidėjų brandolio? Oi, sunkus klausimas. Vėl tas pats, vėl priklauso nuo finansų. Aš manau, tie žaidėjai, kaip bebūtų, jie kokie bebūtų, bet jie vis tiek, jeigu nori juos dabar išsaugoti, tai automatiškai jiem turi pasiūlyti kažką daugiau, nes jie vis tiek lauks pasiūlymų. Nes jie, nu, komanda ketvertukį vis tiek, nu, pažiūrėkite, ten ir žemesnių tų komandų išeina žmonės pasidarę statistiką. O čia, nu, pas mumis daug žmonių turi virš efektyvumą taškų virš 10. Visi tie žaidžiantys ir Laksa, ir Edvinas, ir Dovis, ir Gari, nu, visi realiai žaidžiantys. Gal 7 žmogus neturi. Įsivaizduojat, nu, tai kai mes, kai komandą žaidžiam, kai tas kamuolys juda, nu, mes turim, aišku, mums labai padeda Vatsonas, kurį pasiėmėm, tikrai žmogus yra, kuris, sakau, kaip sako, visi gali Eurolygoje, nu, dar pakol kas, manau, negali žaisti. Nes yra, kaip treneris turi, žaidėjai ar matai, ką žaidėjas turi gero, ką kažko trūksta. O kuris iš dabartinių žaidėjų daugiausiai pasiūlymų dabar jau yra sulaukęs, žinot? Mes apie tai neštekam, aš net šiandien, tarp kitko ryte, paklausiau trenerių, sakau, gal jūs girdėjot, gal jau kažkas pasiūlymų. Nešneka jie nieko, patys nešneka, mes neklausinėjom. Ir pabaigai lengvesnis, kas laimės didįjį finalą ir kokiu rezultatu? Aš sakiau, aš manau, kad 3-1 bus. Rytas?
Manau, Žalgiris. Na, sakau, aš labai, aš žaidžiau, žiūrėkit, žaidėmės su Rytu. Žiauriai sunku toj salėje žaisti. Nėra ką lygit. Gali čia daryti kokį triukšmą, aš per minutę galiu susišnekėti. Ten reikia, prareikia, o nuo Ryto dar nesigauna. Rodai, išeina žaidėjai, nesupranta, tu irgi pradedi nervuotis, kad tave nesupranta. Nu, ne, respekt, tikrai šitiem Ryto aš jau koks, kaip be būčiau, žinot, arba čia palaikai, nepalaikai, bet aš visą laiką esu toks ant šitų dalykų teisingas, nu, palaikymas žiaurus. Ir aš manau, Žalgiriui ten tikrai bus labai sunku žaisti.